Sveiki atvykę į rajono savivaldybę. Į įstaigą, kuri stovi pačioje gražiausioje Šakių, tikriausiai drįstu sakyti, vietoje, nepriklausomybės gatvėje, alėjoje mes vadinam, papuoštoje gėlėmis. Ir visada laukiam ir norim sulaukti kiekvieno žmogaus, kuris papuoštų mūsų miestą ne tik gėlėmis, bet ir gražiais darbais. Taigi laukiame jaunų žmonių savanorių. Laukiam, padėsim jiems susipažinti su mūsų įstaigos veikla, padėsim susivokti, ką savivaldybės darbuotojai daro, ko užsiima savivaldybėje politikai, kokios yra teigiamos, kokios yra neigiamos mūsų gyvenimo pasirinkto darbo savybės. Ir galbūt jauniems žmonėms padėsim pasirinkti kelią į savo savarankišką gyvenimą. Danutė Jurgutienė, Šakių rajono savivaldybės administracijos vyriausioji specialistė, jaunimo reikalų koordinatorė, vykdo valstybės deleguotą funkciją, formuojant jaunimo politiką savivaldybėje. Man kaip jaunimo reikalų koordinatoriai reikėtų savanorių, kurie domisi viešuoju administravimu ir vadybą. Galėčiau padėti ir pamokinti ruošti įvairius dokumentus, taip pat jaunimo reikalų tarybos protokolus, įvairių susitikimų protokolus. Taip pat gruodžio mėnesį yra numatyta jaunimo konferencija Įjung šviesą. Ir taip pat ieškosime savanorių, kurie domisi kultūrinių renginių organizavimu, kultūros industrija, kad padėtų organizuojant renginį ir pačio renginio metu. Spalio mėnesį yra numatytas atrankos konkursas jaunimo apdovanojimams gauti. Tai man reikėtų žmonių, kurie domisi kompiuterinėmis technologijomis ir programavimu, kad atliktų šio renginio viešinimo darbus. Eugenija Kasperevičienė, kultūros ir turizmo skyriaus vedėja, ir su savanorių pagalba mums tikrai būtų labai naudinga, nes iš tiesai, nors nesame paslaugų teikėjai, kultūros centras tą daro, bet mes vykdome tam tikrus projektus ir turime tam tikrus renginius, kuriuos inicijuojame mes, pavyzdžiui. Tai sakykime, Beatričiais festivalis, pat buvo tokia problema, iš tikrųjų 6 koncertai, 7 koncertai vyko vasaros metu, dabar praėjęs laikas, bet kitais metais vėl tas pas mus. Ir labai reikalingi savanoriai reklamos plėtrai, reklamai, tai būtent afišų nešiojimui, gal netgi ir bilietų pardavimui nueinant įstaigas ir taip toliau. Ir aš dar netgi matyčiau, jeigu savanoris gerai dirbtų, jisai net ir užsidirbti galėtų, sakykime, jeigu jis išplatina bilietų ten tam tikrą skaičių, daugiau negu kad, sakykime, mes norėtume. Tai aš manau, kad savanoriai, kurie padirbėtų prie mūsų renginių, išmoktų bendravimo su žmonėmis, nes savybė turėtų būti jau tam tikra, kad mokėti bendrauti, nes kultūrai to reikia. Šiek tiek žinių apie reklamą galėtų gauti ir apie renginių organizavimą. Arba, pavyzdžiui, vyrukai, kurie nusimano gerai apie, dažniausiai taip ir būna, apie technologijas dabartinės, įgarsinimo, apšvietimo ir taip toliau, sakysim, kultūros centruos, kurie turi aparatūrą, tai ir ten pagalba kartais reikalinga būna. Padėti arba kurti, montuoti ten kažkokią programėlį ar dar ką nors. Labai reikalinga, nes žmonių mes neturime tiek, kad jie būtų visų galų specialistų.
O jaunimas, ypač vaikinai, tai tu domisi tą moką ir galėtų padėti. Aš esu socialinės paramos skyriaus vedėja. Socialinės paramos skyrius yra savivaldybės administracijos padalinys, kuris rūpinasi rajone visais socialiai remtinais asmenim ir teikia jiem piniginę pagalbą, taip pat ir socialinės paslaugas. Savanorystės, savanorių vaidmenį aš matyčiau galbūt labiau ne pačioje savivaldybėje, bet mūsų paslaugas teikiančiose įstaigose, tai būtent vaikų globos namuose, neįgaliųjų dienos centre, neįgaliųjų vaikų dienos grupėje, kurie yra prie darželių darželis, taip pat socialinių paslaugų centre. Pavyzdžiui, vaikų globos namuose, kur yra vaikai nuo kūdikių praktiškai iki besimokančių, iki bebaigiančių mokyklą, galima būtų organizuoti žaidimus, galima paskaityti jiem knygas, pasekti pasakas. Vaikams, kurie mokosi mokykloje, galima būtų padėti ruošti pamokas, nueiti kartu su jais į kokią nors renginį, į baseiną, tarkim, palydėti, sudominti kokią nors veiklą, sportų, tarkim, kolekcionavimu ir panašiai. Taip pat mes turime neįgaliųjų dienos centrą sutrikusio intelekto žmonių, va tokį pasiūlymą turiu jaunimui, kurie yra parengę visai neblogą programą ir jie labai nori pasirodyti rajone, įvairiose įstaigose, galbūt mokyklose, ir jie neranda tos nišos, kur jie galėtų tą programą savo parodyti. Tai jie ir spektaklį turi, ir muzikinių numerių, tai va jaunimui būtent savanoriam tokia surasti jiems, tarpininkauti, surandant jiems tas pasirodymo veiklos galimybės, tai man atrodo irgi būtų vienas iš tų variantų. Ir aš manau, kad pats svarbiausias dalykas tai yra pačio jauno žmogaus noras ir iniciatyva. Ir jeigu tas noras bus, tai mes tikrai rasim tą veiklos barą ir be šitų, ką aš išvardijau, ir tikrai rasime, kur panaudoti jų gerus norus ir visas jėgas. Ačiū Jums labai. Savivaldybės administracija laukia jaunų žmonių.